Sveiki! Čia ir vėl mes keliausim. Šiandien mes keliausime Buktos pažintinėme tokia. Pats takas nėra labai ilgas ir mes randamės čia. Manyčiau. Ne, aš manyčiau. O tik ne to. Ir eisime štai čia. Ne, eisime štai taip. Na, o dabar mes esame prie pirmojo stendo, informacinio stendo. Sveiki, mes keliausim šiandien iš Buktos pažintinio tako, Buktos miške. Ir šis miškas yra 3370 hektarų ploto, Marijampolės savivaldybėje, 6 km į pietryčius nuo Liudvinavo ir tikrai pakankamai įdomus senas miškas. Kelionę savo šiandien mes pradedam štai čia ir keliausim štai šiuo maršrutu ir kažką bandysim pamatyti, taip pat jums papasakoti ir parodyti. Dabar yra spalio vidurys ir, kaip matot, visos rudens spalvos atsiskleidžia visų gražumo. Ir štai priėjom skroblyno stendą, auga tik dalyje Lietuvos, skroblas auga iki 20-25 metrų aukščio ir pusės metro skersmens gyvena iki 200-300 metų, jo mediena viena kečiausių ir tvirčiausių, o malkos dega labai karšta ugdimi, tačiau drėgnoje aplinkoje skroblas pūva greitai. Todėl ir augančiuose skrobluose būna daug drevių, tinkamų paukščiams perėti per Lietuvą eina skroblo arealo šiaurrytinė riba. Todėl skroblynai sutinkami tik vakarinėje, pietvakarinėje šalies dalyse. Šios rūšės paplitimo riba dalyje šalies teritorijai skirtingus biogeografinius regionus švelnesnį kontinentinį ir šaltesnį borealinį. Jeigu norit sužinoti daugiau informacijos apie tai, kas čia auga ir kokios gėlės saugomos visoje Europoje, ir kad skroblynus lydi retieji augalai, tai be abejo pasižiūrėkite į mūsų Facebook'o nuotraukų galeriją. Na ir mes keliavom toliau. Nudžiūvę medžiai gyvojo miško dalis. Taigi nudžiūvę medžiai lemia miško rūšių išlikimą, bioįvairovės ciklas, tai daugumos medžių amžius keli šimtai metų, nudžiūvusių medžių kamienuose sukauptas organinės medžiagas, ardantis įvairių rūšių organizmai, visiškai suskaido ir gražinai dirvožemį per kelis dešimtmečius. Štai mums pavaizduotas medžių gyvenimo ciklas. Ir čia glaudžiasi įvairūs miško gyventojai. Palikti miške negyvi medžiai ypač svarbus geniams, jų poreikiams reikalinga bent 15 kubinių metrų į hektarą negyvos medienos, daugiausia storesnių stovinčių stuobrių. Na, jeigu norėsit paskaityti daugiau informacijos, tai šitą stendą mes taipogi nufotografavom ir jį kelsim. O dabar siūlom šiek tiek apsidairyti, nepaisant to, kad lyja lietus ir galbūt mums ant kameros linzės nusileido vienas kitas lašelis. Tikimės, kad vaizdas jums pakankamai ryškus, nes viskai ruduo ir šiandien lyja.
senojo miško sala. Kertinė ne miško buveinė. Šį miško plotą miškininkai išskyrė specialiai biologiniai įvairoviai išsaugoti, tai kertinė miško buveinė, čia ant sausų senų medžių tarpsta gausybė rūšių vabzdžių, kerpių ir grybų, kurios yra specifinės nebūdingos veikiams medžiams, tai nykstančios pažeidžiamos ir saugotinos rūšys, rodančios nepaprastą šios vietos biologinę vertę. Kertinėse miško buveinėse nevykdoma ūkinė veikla. Stobriai yra svarbus uoksiniams paukščiams ir čia taip pat aptinkami senųjų medžių gyventojai. Tai auksaspalvis šakočius, platusis ir nevabalis ir rudagalvė žiovinė. Nuotraukos čia mums pateikiamos. Visą stendą mes be abejo nufotografuosim ir pasidalinsim su jumis, o dabar tiesiog norim pasidalintais įspūdingais medžio vaizdais, kerinčia geltoną spalvą. Ir tarsi kilimų nuklotų takeliu geltonais lapais. Na, o takas turbūt bus jau ves atgal, nes jis užsisuka. Nemanau, kad ves atgal. Čia kokį ketvirtą kelio nuėjom, kutriniukai. Daugiau Tomas tada tave zneneš? Oh, to. Miškas upelis lėnį. Užlyjamas miškas. Užlyjamas miškas. Pavasarį šioje miško vietoje išsilieja polaidžio upelis ir palieka vandens srovės nuo kalvelio atneštas anašas aliuvį. Vasarį šio laikino upelio slėnis beveik išdžiūsta, tokie periodiškai užlėjami miškai vadinami aliuviniais. Aliuvis formuoja derlingą dirvožemį, todėl susidaro geros augavietės uosams, juodalksniams, baltalksniams. Čia auga tik drėgnamėgės žolių rūšys, skudučiai, garšvos, spirigės ir kiti. Ant uosių aptinkamos retosios kerpės, ramalinos ir samanos plokštenės. Saugomas visoje Europoje. Aliuvinis miškas yra europinės svarbos buveinė, saugoma visame saugomų teritorijų Natūra 2000 tinkle. Lietuvoje šios buveinės išlikusios tik nenusausintose miškų plotose. Ir viena didžiausių retųjų augalų augimviečių. Šiame aliuvinėme miške veši viena didžiausių Lietuvoje retųjų augalų, tuščia vidurių ir tarpinių rūtenių populiacija. Šie augalai rašyti raudonąją knygą, išsaugokime juos ateičiai. Ir čia mes turim nuotraukų. Porą. Ramalina. Plokštenė. Aliuvinis miškas. Tuščia vidurės rūtenis. Tarpinis rūtenis. Na, ar smagu? Taip, labai. Patinka? Taip. Nieko, kad lyja? Nieko, kai esi su kapišonu. Gerai, tęsiam mūsų kelionę toliau. Ir čia iš tikrųjų matom tuos augalus, kurie mėgsta drėgmę. Štai pažiūrėkit kaip žalia, nors ir ruduo. Labai gražu, apsilankykit čia, jeigu kada busit netoli Marijampolės.
Nepamirškit spausti patinka, nepamirškit dalintis. Ir nepamirškit sekti mūsų puslapio. Tiek Facebook'e, tiek YouTube'e. Kuo jūsų daugiau, tuo didesnė tikimybė, kad mes dalinsimės ne tik vaizdais iš mūsų kelionų, o galbūt ir dovanosim kokias dovanas ateityje. Tad nepamirškit paspausti patinka, nepamirškit paspausti sekti. Ir štai priėjom kokį statinį, kurio Kotryna užšokusi viršų. Ir Aleksandra, pamačius, bėga tekinom. Atsargiai laikykis už turėklo. Kai grįžt kelias minutės bėgau aš. Dėmesio teritorijos stebi kameros. Pastebėjom miške daromus pažeidimus, informuojam kitą telefonų 112. Na, pabandom užlipti. Aleksandra sėkmingai įveikė laiptus ir su šypsena. Čia genelių. Kas genelių? Lip. Eim, genelių. Mama, lip. Kabarokite. Aš nuo pat gintų iš apačiaus. Mama, kabarokite. Nenoriu. Kad tik jūs ten atlaikytų. Ne, mums visus atlaikytų. Ir štai čia tikrai gražus vaizdai nuo... Tarp kitko, šitas visai statinys nelinguoja, skirtingai nei kai kur. Tikrai neblogas dizainas. Dizainas. Nu, taip. Žlipsi pasidaryt. Inžinerinis sprendimas. Taip, taip, inžinerinis sprendimas. Neprastas, nelinguoja. Linguoja. Ir laiptai taip, ne kopėtėlis. Buktos paukščiai. Šiame miške aptiktos apie 90 paukščių rūšių. Šių 75 perinčios. Ir čia mums parašyta, ką galima išvysti. Ir parodyti būdingesni šios vietos paukščiai šitam stende. Ir čia mes matom tiek miškinį liputį, tiek alksninuką ir kitus paukščius. Šitą stendo nuotrauką taip pat pasidalinsim Facebook'e. O jeigu norit miško paukščių balsų, bandykit nusiskanuoti šitą QR kodą. Labai smagu? Geras. Tikrai labai smagu. Nesitikėjau, kad toks miškinis takas gali turėti tiek daug įvairybių. Tiek daug medžių. Medžių kas be ko? Na, čia mūsų mamos nuomonė medžiai lapai. Nematau. Pelkės lapuočių miškas. Nuolat šlapias miškas. Negalima.
Šioje nuolat šlapioje pelkėtoje vietoje įsikūrusi pelkėtų lapučių miškų buveinė, vyraujantis juodalksniai čia auga suformuodami aukštus kupstus, apaugusius paparčiais, viksvomis ir samanomis. Seklesnėse vietose auga kitos vandenį mėgstančios augalų rūšys, purienos, geltonžiedžiai vilkdagiai, vilkakojės, kalpokės ir karklavijai. Vadinamieji raistais. Lietuvoje pelkėti lapuočių miškai dar vadinami raistais. Taigi, miške karaliauja grybai. Grybų miške yra visur ant medžių, dirboje netore. Tai nepaprastai svarbi organizmų grupė priskirta savarankiškai grybų karalijai, šalia augalų ir gyvūnų. Jei nebūtų grybų, mūsų miškai atrodytų visiškai kitaip. Jei iš vis egzistuotų vasaros pabaiga, yra tinkamiausias metas grybams augti ir daugintis, todėl jų tada matosi daugiausia. Grybai drauge su bakterijomis ir smulkiais bestuburiais nukritusius žemėn spyglius, lapus, šakas, kelmus per trumpą laiką verčia miško dirva ir reguliuoja dirvožemio dujų apykaitą, vandens režimą ir temperatūrinius sviravimus, apsaugo dirbos paviršių net nuo išdžiūvimo, suvartoja augalų šaknų išskirtas toksinės medžiagas, net 80% augalų su grybais sudaro mikorizę. Tai yra abipusė nauda. Kai kurie augalai auga tik tokiame substrate, kuriame yra atitinkamų grybų ir atvirkščiai, kai kurie grybai prisitaikė prie tam tikrų augalų. Lepšės auga dažniausiai beržynuose. Orchidėjos be grybo nesugebėtų išleisti net daigelio, net bulvės, kukurūzai kviečiai greičiau subręsta sudarydami mikorizę su grybais. Miško grybais maitinasi voverės, peliniai graužikai, net stambesni žvėris, virš 20 vabzdžių rūšių, daugiausiai smulkios kandys, vystosi grybuose. Žuvinto biosferos rezervate aptikta per 300 grybų rūšių, Lietuvos miškuose daugiau kaip 1000 kepurėtųjų grybų rūšių ir beveik 400 valgomųjų rūšių. Ir čia mes matom paprastą ponebudę, kuris skleidžia dvoką, kad prisiviliotų vabzdžių, kurie po mišką išnešiojo jos lipnės poras, karpotojų kempė, auga ant medžio virtuolių, lapuočių medelynuose su skroblais. Ji balta, lyg ir nieko neišsiskirianti kempė, Lietuvoje rasta tik ant skroblų, virtuolių ir kelmų, gana retai ir saugoma. Atskiroji lentarija, aptinkama ant stovinčių senų stambių medžių kamienų žievės, senų stambių lapuočių medžių, ypač atžalų kirtimas yra didžiausia grėsmė šiam grybui. Ir karališkasis trapediglis yra valgomas grybas, dėl savo retumo yra saugotinas ir rašytas Lietuvos raudonąją knygą. Lietuvoje žinoma viso labo tik 15 šio grybo radimvečių. Nyksta šalinant stambių lapuočių medienų nuokritas iš lapuočių miškų. Tai va tokia informacija apie grybus. Iš tikrųjų šitą grybą neteko matyti ir norėčiau pamatyti. Radimvečių, kaip rašo, nėra tiek jau labai daug. Ir šitas grybas yra saugotinas. Ąžuolas Bilžidas. Ąžuolai ilgaamžiai.
Ažalai gyvena 5-600 metų, neretai 1000 ir daugiau metų. Mediena kieta, tvirta, gana sunki ir labai patvari. Ažalo sėklos, gilės yra didžiausios miško medžių sėklos, kurias išplatina kėkštai. Rudenį gilėmis paskanauti mėgsta žvėris ir žvėreliai. Bukta išlikė vos 40. Taip, šio paprastojo ažalo amžius apie 150 metrų, aukštis 27 metrai. Kamienų skersmuo 1 metras 180 cm, apimtis 1 30 m. Tokių įspūdingų žalų Buktos miškai yra išlikę vos poro dešimčių. Šio miško žalai buvo masiškai kertami karų ir pokario metais. Tai senosios Buktos girios liudininkai išsaugoti ankstesnių miško kirtimų metu. Patys stambiausiai iš jų Grįstakelio ir Buktos žalai paskelbti saugomais gamtos paveldo objektais. Medžiai, milžinai, svarbus bio įvairoviai. Medžiai milžinai, tai pavieniai, labai seniai, įspūdingų matmenų medžiai, jie labai svarbus miško bio įvairovės palaikymui. Čia įsikūrė reto saugomos kerpių, grybų ir ar medienoje gyvenančių vabzdžių rūšis. Atokesnėse miško gelmėse augančius medžius milžinus perėjimui pasirenka juodieji gandrai. Tik tai stambių medžių lajos pajėgios išlaikyti didžiulius šių retų gandrų lizdus. Ir čia mes matom juodojo gandro nuotrauką. Pasirodo, gandriukai būna balti. Tik pats gandras būna juodas. Na ir šitas įspūdingas medis 27 metrų aukščio. Tikrai nemažas. Ane? Taip. O čia yra grįsto kelio ąžuolas. Grįsta kelio. Taip. Tai bandysim nufotografuoti šitą stendą taip pat ir su jumis pasidalint. Dar keliavom toliau. Senoji liepa, panašaus dydžio liepos Buktoje retos. Ši mažalapė liepa yra apie 150 metų amžiaus, 20 metrų aukščio, kamieno apimtis 1 30 aukštyje 3,6 metro, skersmuo 1 15 m. Aplink esančio medino amžius tik 40 metų. Akivaizdu, kad čia liepa 15 kartų vyresnė, išsaugota ankstesnių miško kirtimų metu. Išlikęs liepos kamienas rodo, kad ji buvusi dvi kamienį. Šalia esančios liepos atžalos atžėlė iš kelmo. Liepas gyvuoja iki 500-600 metų. Ir čia mes matom šitą įspūdingą medį. Ir medingiausias miško medis. Paprastai viena suaugusi liepa turi apie 60 tūkstančių žiedų, bitės iš kiekvieno tokio medžio žiedų surenka iki 50 kg nektaro, tai medingiausi miško medžiai, liepų vaisiai ir riešutėliai, gardus maistas miško paukščiams ir žvėreliams. Nykstantis giesmininkas. Trunėjantį liepos šerdis gali būti puikiai prieglauda maloniam miško giesmininkui mažai musinukiai. Lietuvoje jį retas paukštelis nyksta visoje Europoje, ypač jautrus intensyviam miško naudojimui, bet Buktos miške mažųjų musinukių netaip jau reta. Peri miško gilumose, pusiau atvirose, senų medžių išpuvusiose ertmėse. Ir pati musinukė atrodo va taip. Jeigu kada teks pamatyti. O čia yra mažalapės liepos nuotraukos ir kaip ją atpažinti, skiriamieji jos požymį taip pat mums pateikiami. Na, o čia mes matom pačią liepą. Kamienas apačioje tikrai atrodo pakankamai įspūdingas. Čia matot iš kelmo ataugusios, kaip atskiri medžiai ataugia ataugos. O štai čia pati jau ta senoji liepos dalis.
Na, nežinau, ar matėsi prieš ten keliasdešimt metrų buvo tiesiog medžio išvarta, iš kurios šakų kaip ir tapė nauji medžiai, nes na, tiesiog panašaus storio medžiai auga šalia aplink, kaip ir tos gyvos šakos medžio išvartos. Tikėkime, kad jums ten matysis, kad ir pagreitintų režimu, kad jūs suprasti, ką aš noriu parodyti. Na, čia matot 40 metų amžiaus mišką. Na, mes toliau keliaujam. Viskas buvo gražu? Taip. O gražiausia turbūt, kai Tomas tave nešė, taip? Taip. Dar gražiausiai, aš taip buvau į mašiną. Nu, o kas Katrinai patiko? Na, visai šitas takas yra labai neblaukas. Na, tik gal šiek tiek trukdė, kad buvo žmonių, bet šiaip smagu. Nepaisant to, kad šiandien yra sekmadienis, žmonių nėra labai įspūdingai daug, bet aikštelė, kaip matot, yra pakankamai talpi, telpa, na, sakysim, 10 automobilių be vargo, todėl gali čia atvykti gana ramiai ir aš manau, kad čia tikrai nebūna beprotiškai daug žmonių. Ačiū, kad buvot su mumis, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų. Ate. Ate.